Dešimtas testas. Žmonės taip pat dalinasi į tris tipus, galima, aišku, priklijuoti visokių archetypų, taip toliau, čia visokių gairių, bet man toks vaizdas, kad čia kas tą daro, sunkina taip, tenkina ego, nu ir padaro savo kažkaip matyti papildomų pajamų šaltinių, nežinau, viskas iš tikrųjų paprasta. Aš suprantu, kas vyksta, žinau, kas darosi, bet iš tikrųjų viskas nesudėtingai. Kai jums reikės, jūs patys ir nuspręsite, ant kiek jūs norite gilintis. Taigi, mes dalinamasi tris tipus, tai yra kūrėjas išradėjas, tai yra organizatorius verslininkas ir tai yra specialistas profesionalas. Organizatorius verslininkas tai yra tas, kuris sugeba visą tai suvaldyti, sukontroliuoti, suorganizuoti. Simple. Kūrėjas išradėjas tas inovatorius, kuris kažką išranda, pastovi naujos idėjos. Ir specialistas profesionalas, kuris sėda, daro super geriausias savo srities specialistas. Taip, žinau, kad jūsų protas, logika gali pritipinėti, čia, o aš turbūt ir toks, ir toks, ir toks. Taip, aš todėl aš sukūriau iš mokyklą, nes jeigu taip primėtys jums tokių idėjų, jūs jas klaidingai suprasit. Bet paprašėt, rašėt, uždavinėt klausimus, norėjot, gavot.